iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki, gerbiamieji klausytojai. Šiandien studijoje virtuvės mitų griovėjai. Griovėjos, Elžbieta, griovėjos. Šiandien studijoje virtuvės mitų griovėjos. Studijoje leidinių projektų vadovė Rima Aukštolytė. Ir verdu ir kepu vyriausia redaktorė Elžbieta. Sveiki. Sveiki visi. Tai Elžbieta, apie ką mes kalbėsim šiandien? Visi išprotėję mieste kamščiai, visi masiškai važiuoja pirkti dovanas. Atrodo, lyg artinasi kalėdos. Panašai, tai diagnozė kalėdos, galima būtų ir taip pasakyti. Bet iš tikrųjų, tai mes tikriausiai paliksim kažkur tai taip toliau tą visą šurmulį, toliau dovanas, toliau kažkokius tai tokius dalykus, kurie yra išoriniai, bet daugiau galbūt gilinsimės į tai, ką mes valgom ir kodėl, ir mes kalbam apie... Nes valgome šiaip tai kasdien, Elžbieta, taip, bet šitas laikotarpis iš tikrųjų yra ypatingas net ir valgymo atžvilgiu ir na, galima, kaip sakyt, valgyti ir toliau taip kaip valgiusius metus, bet na, istorija ir mūsų kultūra rodo, kad būtent šituo laikotarpiu žmonės celdavosi šiek tiek kitaip. Kaip tavo, nežinau, Elžbieta, galbūt vaikystė prisiminkim, kaip jūs, vat, jūsų šeimoje elgdavotės būtent šiuo laikotarpiu? Na, mano šeima, tai galėčiau pasakyti, kad visą laiką buvo tokia patriarchalinė ir šitas laikotarpis buvo visą laiką labai griežtai sekamas. Tai yra, nebuvo, nepaisant to, kad dabar mes turim tam tikrų galbūt palengvinimų mitybos atžvilgių, bet pas mus nebūdavo gyvūninės kilmės maisto produktų namuose, jau nekalbant apie mėsą, ir tik tai sekmadienis galima buvo valgyti kažkokį tai tokį šventiškesnį maistą. O čia kiek laiko likus iki kalėdų jau taip įsivažiuodavo tai, tai, į tą režimą? Tai tikriausiai tai buvo adventas. Mhm. Tai būtent adventas, 4 savaitės iki kalėdų pas mus būdavo šeimo va, taip labai, labai griežtai laikomasi ir per ant kučio stalo tai irgi pas mus nebūdavo jokių produktų gamintų su gyvūninės kilmės produktais. Kiaušinių irgi nebūdavo. Taip, nebūdavo nei kiaušinių, nei sviesto, nei pieno, netgi tas tešlas niekad nedėdavo, visą laiką tai buvo absoliučiai griežtai vien tik augalinės kilmės maisto produktai, tai buvo aliejus, tai buvo silkės, tai buvo, nors aišku, mes čia dabar jau galim kalbėti apie gyvūninės ar negyvūninės, bet žuvis tiesiog yra tradicinis patiekalas būtent. Čia kaip iš istorijos, žinai, kad ir bebras buvo laikomo žuvimi, todėl valgdavo jau uodegą. Jo, tai būdavo visą laiką daržovės, kruopos, aguonos būtinai, aguonų pienas, avižų kisielius, grybai, Avižų būtent kisielius, taip? Taip, čia man tokia avižu... egzotika skamba, nes mes tai verdam spanguolių kisielio. Tai būdavo ir avižų kisielius, ir spanguolių kisielius. Avižų kisielius būdavo toks kietas ir toks kaip tokie tiršti drebučiai. Mhm. Tai, na, vadindavo kisieliumi, bet... O jūs kučiukais valgydavot ar vieną kažkaip? Ne, tai būdavo toks maistas, kurio aš tikrai nemėgdavau ir visą laiką stengdavausi nuo to išsisukti. Nors visą laiką sakydavo, kad būtinai reikia kiekvieno patiekalo nuo kučių stalo paragauti. Kad negalima taip, kad kažko tai nepragauti. Tai būtinai reikėdavo šaukštą tokį sieliaus suvalgyti. O dabar aš jau matau, kad tai yra būtent tas avižų pienas, augalinis pienas, tik tiesiog jis buvo kiek tirštesnis. O dabar aš su malonumu tą avižų pieną geriu. O perki ar ne, aš gaminu. Tiesiog tai yra išmirkomas avižos, sumalamos ir po to nukošiamas. O kaip iš to perspektyvos kitės, nes tas pasninko laikotarpis, iš tikrųjų, aš tokio kaip ir pasninko nesimenu. Aš atsimenu tas dienas na, prieš kūčias, kai jau mama griežtai drausdavo valgyti mėsą, taip, bet duodavo baltos mifrainės, aš tau jau sakiau, kurio būdavo kiaušinių, bet na, mėsos mums ne vienam neduodavo. O kaip pat iš to perspektyvos keitėsi tradicijos? Tu pati dabar pasninkauji? Laikotarpiu? Sunkus klausimas. Priklausomai, ką mes įtedam į tą sąvoką pasninkavimas, jeigu tai yra tam tikrų produktų atsisakymas, tai galiu pasakyti, kad aš
užpernai tikriausiai turėjau taip, nu, labai labai nusistačiau, būtent vėl išgyventi tą laikotarpį tokį, visą laikotarpį be gyvūninės kilmės produktų. Ir arba aš pasirinkau netinkamą savo gyvenimą atkarpą, kada reikėjo visko labai labai greitai ir ir tas maistas augalinis, jis užima gaminimo, daug ilgesnį laiką gaminimo. Ir tai reikia atsisėsti, reikia pagalvoti, reikia paskaičiuoti, todėl kad iš tikrųjų mes neturim kažkokių, tai mes negaunam įprastų baltymų, vėlgi baltymai tai yra sotumo jausmas ir gaunasi taip, kad mes tiesiog valgom daugiau ir valgom angliavandenius. Taip, nes, na, esam šiek tiek apriboti, jo. Bet gal apie, na, sveiką gyvenseną mes jau galim pašnekėti su mūsų pirmąją pašnekovę, tai yra Guodas Guridienė, sveikos gyvensenos tyrinėtoja ir knygos Maistas, ką mes su juo jūs mumis, autorė. Sveiki, Guoda. Labą dieną. Labą dieną. Sveiki, sveiki, Guoda, malonu jūs laiką girdėti. Tai, Guoda, kaip jūs vertinat, na, šitą laikotarpį pasninką, kurį mes vadiname? Na, jeigu bendrai žiūrė, tai pasninkas yra dvasinis visų pirma tam laikotarpiu skirtas, o maistas čia toks kaip materiali paprastoji to išraiška. Ir anksčiau, kai žmonės labai nusistovėjusiai gyveno, tai tas pasninkas irgi buvo labai nusistovėjęs ir labai aiškus, ko tuo metu nevalgom, galų galia tai sutapo ir su žemdirbystės ciklu. Dabar manau, kad jis niekiek neprarado prasmės ir vertės, tik sutikčiau, va, kiek girdėjau prieš tai pašnekovės, kad reikėtų lanksčiau pasižiūrėti, ko mes atsisakysime, kad būtų nauda, o nebūtų tik stresas. Bet čia, Guoda, jūs kalbate apie tą psichologinį atsisakymą, kad, va, kaip Elžbieta sakė, na, kažkokių ten yra produktų, prie kurių aš esu prisirišus, pavyzdžiui, kava ar dar taip, kažkas, ir aš taip, nuo to susilaikau. Taip, aš manau, kad vienas iš variantų yra atsisakyti to, ko tu esi prisirišęs ir įtari, kad, nu, nėra visai gerai. Tai yra atsisakyti pagundų. Taip, ta prasme, kad atsisakyti pagundų. Nes tai, manyčiau, labai prasmingas pasninkas būtų, nesvarbu net, kad tai nėra tradiciškai ten ar pieno ar mėsos atsisakymas, bet pirmiausia, sakyčiau, saldumynų. Nu, mes tikrai jų valgom per daug, daugumą žmonių, tikrai jie labai lengvai pačiumpami. Tikrai pagundų dabar, kadangi ir ten darbo vakarėliai, draugų vakarėliai, man atrodo, va, cukrus arba saldumynai, torčiukai, pyragiukai, saldainiukai, va, jokios niekam nebūtų, nei sotumo prarastumėm, nei kažko netektumėm. Nu, būtų labai geras pratimas. Bet, Guoda, ką daryti, kaip jūs sakėt, visokie kalėdiniai vakarėliai, šventės dar būna iki kalėdų, nu, kažką, dažniausiai? Taip, kažką leisti savo tarpinio, kompromisinio. Pavyzdžiui, valgyti vaisius, kuriuos mėgsti ir paprastai vakarėliuose būna. Taip, sakys, yra dietologų, kurie sakys, kad tas pats cukrus, nu, ne tas pats ten cukrus, sutikim. Ne tas pats. Ir aišku, reikia vaisius pasirinktuos, kuriuos jums virškina, ir neprivalgyti mandarinų šito vietoj nelabiausiai siūlyčiau, nes irgi nesuvalgyti jų daug. Yra alternatyvų. Valgyti mažiau, daugiau kalbėti. Taip, lėčiau kramtyti. Vakarėliuose tikrai yra ką. Galima daug šnekėti ir labai labai mažai suvalgyti. Tai šitoj vietoj, bet tas tradicinis pasninkas irgi prasmingas, nes Lietuvos žmonės mėsos suvalgo labai daug. Labai daug. Ir aš toj knygoj, kurią jūs čia minėjot, maistas, ką mes darom su juo, jis su mumis, nemažai skiriu vegetariniai virtuviai. Ne dėl to, kad pulkim visi ir tapkim vegetarais, ne, galim tapti tik tuo, kuo norim ir galim, bet žmonės tikrai nežino, ką pasigaminti paprasto, nemoka, pasimeta, kaip staiga, ar negali tos mėsos valgyti, ar norėtų jos mažiau, ar galų galia. Taip, daug paprašiau defros ir atsipjauti, užsidėti. Arba netgi tą patį steiką užmesti ant keptuvės ir jau iš karto vakarienė pietus, viskas taip viename. Tiesą pasakius, aš nesutikčiau, kad sunkiau gaminti yra iš daržovių vegetariškai, bet aš pratus. Ne, tai kai pripranti ir palygini, kai kažkada gaminai iš mėsos labai senai ir gamini vegetariškai, tai tas laikas yra tas pat, bet tu turi įprasti. Tai jeigu jūs dabar per patį kalėdinę skubą
imsitės pratintis. Mokytis ir pratintis. Tai aš sakyčiau, kad vieną kitą receptą labai gerai būtų, bet va, taip staigiai gali tikrai būti stresas, o kavinėse pasirinkimas vegetariškų nėra didelis, nebent jau eiti į vegetarišką kavinę, bet kur čia tu spėsi ir prilakstysi, ypač kai ir taip nieko nespėjai. O kuo dar labai trumpai, aš noriu prie mandarinų grįžti. Kodėl negerai mandarinai? Nes tai irgi, na, visiems kalėdos kuo kvepia? Mandarinais. Mandarinais. Aš nesakau iš principo, kad negerai, bet yra vienas iš labiausiai purškiamų chemikalais vaisių. Ir odelė yra plona. Tai kai valgom citrusus, šia prasme dėl alergijų apelsinai visada geriau už mandarinus, nes jų odelė yra storesnė. Ir tada rankas plauti, vaisius plauti ir kokia būna bėda. Mhm. Ateina į šventę vaikai ir, tu, ir pasitraukia bliudelį mandarinų. Vis valgo ten kokį kilogramą ir kitą dieną žiauriai skauda pilvą. Ir ne tik vaikam, ne kartą taip tikrai atsitinka ir mokslinėje literatūroje rašoma vynogės ir mandarinai yra tie vaisiai, kurie, nu, kad jie atkeliautų, jie jautrus, vežami, jie labiausia pripurkšti. Tai žmonės, kurie jautrus, kurie energiškai ir tai gali sureaguoti labai stipriais skausmais. Tai jų kukliau. Taip, tie, kurių storesnio odelė mandarinai geriau negu tie plonesnio odelė. Goda, sakykit, prašom, kuom jūs siūlytumėte keisti baltymus, vat būtent vegetariškoj mityboj, vat, keičiant tą mėsėdišką mitybą į vegetarišką? Nes tai yra pagrindinis, praktiškai tai yra pagrindinis toks klausimas, kuom keisti baltymus? Mhm. Na, iš tiesų nėra pagrindinis. Pagrindinis, jeigu jau žiūrint sveikatos prasme, yra B12 ir D. O baltymas gal taip intuityviai žmogui, kad pereit, vat, kad to sotumo gauti, nes tas sotumas, kaip pripranti, tai jis ateina ir iš kitų dalykų. Tai visų pirma būtų ankštiniai. Ir, ne, ir jų yra daugybė. Kaip pasakai, ankštiniai atrodo vienas daiktas pupelių, 10 rūšių, žirnių, avinžirnių, lešių, 5 rūšys. Jų kiekvienas turi savo skonį, pupuolės. Jas galima ir daiginti, dalį jų kai kurios reikia mirkyti, kai kurių nebūtina mirkyti. Bet reikia vieną kitą kartą padaryti, vat, aš dažnai, kur žmonės klausia labai detaliai aiškinu, kaip tai virti ir tai nesunku, absoliučiai jokių nėra didelių nei laiko, nei nervų sąnaudų ir yra sotus, skanu ir pilno grūdo, grūdai pilno grūdo, jie irgi baltymų netaip jau mažai turi. Tai jeigu valgom ryžius, rudus, juodus, raudonus, o ne baltus, jau sotumo tikrai gaunam daug daugiau ir baltymą taip pat. Ir riešutai tikriausiai irgi. Ir riešutai tik tai ne kilogramais, tai po saujelėmis, nuolatos po nedaug. Beje, jeigu kalbam apie vegetarinę mitybą, tai yra ir pieno produktai, bet jeigu apie pasniką, tai jau tada pieno produktai, tradicinį pasniką, tada jau pieno produktai pasitraukia į šoną. O Goda, gal dar, na, baigiant pokalbį, ko norėtumėt palinkėti mūsų klausytojams, nes tiek toks laikotarpis, kai linkime kažko gražaus, ar kitiem metam, ar šiaip, tai vat, ko jūs norėtumėt palinkėti mūsų klausytojams? Aš norėčiau palinkėti santarvę su savo kūnu. Nes mes tikrai dažnai jį užmėtom, va, sakom, vakarėlis, valgyk tai, kas čia yra. Noriu, protas nori kažkokiai. Akis mato. O po to jisai ten pilvas skauda, tas darosi, galva, dar kas nors, kad mes ir tą kūną atkreiptumėm dėmesį ir jis mūsų tikrai apdovanoja tada. Supratau. Tai to linkiu. Ačiū Jums, gražių švenčių. Ačiū Jums labai. Ačiū visą. Na taigi. Matai, Elžbieta, na, sveikos gyvensenos tyrinėtoja, pradėjo nuo to, kad kur viskas prasideda galvoje, ką na, tu ir sakei. Jo, nes netgi ir tas pasninko suvokimas, tikriausiai, jis irgi yra būtent galvoje prasideda maistas kaip ir čia yra tokia antrinė išraiška. Nes, na, sakykime, susidaro kartais įspūdis, kad pasninkas tai yra su
supaprastinamas iki, nu, tiesiog vat, mes atsisakom maisto, atsisakom mėsos ir mes jau pasninkaujam. Arba, bet tuo tarpu mes dar galim ir kažkokią tai prabangę žuvę įsigyti. Ar tai yra tikras pasninkas? Tai vat, ko galėsim to paklausti, mūsų kunigo Kęstučio Palikšos, kurį jau turime eteryje. Sveiki, Kęstuti. Labadiena. Sveiki. Tai vis dėlto, pasakykit, prašom, tai kas yra tas pasninkas? Kokia yra pasninko prasmė? Nes pasninkauti iš vienos pusės, tai tiesiog kaip mes ir kalbėjomės, tai yra įvairiausios vegetarizmo rūšis, veganizmas ir atrodo jau ir pasninkaujama. Bet tai kokiagi yra ta tikroji prasmė? Na, dar reikėtų išskirti tokius du dalykus, kuriuos mes lietuvių kalboje viską vadiname pasninku. Tai pirmiausiai tai yra vienas toks yra švelnesnis, tai yra susilaikymas nuo mėsiškų valgių arba, sakytume, tokio tarptautinių žodžių abstinencija. Ir kitas dalykas yra pasninkas, jau ta tikraja žodžio prasme. Tai jeigu susilaikymas nuo mėsiškų valgių yra, na, visais metų penktadieniais katalikų bažnyčios prašoma to laikytis, tai pasninko reikia laikytis, na, tik tai kelias dienas per metus, tai yra Pelenų diena ir didį penktadienį. Tai reiškia, pasninko metu leidžiama per dieną sočiai valgyti tik tai kartą ir dar du kartus tik tai lengvai užkasti, kai tuo tarpu susilaikymas tų normų neriboja. O kalbant apie tą tikrąją prasmę, tai visų pirmiausiai pasninkas, netgi vat Lietuvos vyskupai yra parašę tokią instrukciją apie instrukciją dėl atgailos ir pasninko dienų 2006 metais ir ten rašoma būtent, kad pasninko dvasia reikalauja susilaikyti nuo prabangaus maisto, taip pat atsisakyti tų produktų, kuriems jaučiamas ypatingas pomėgis arba net priklausomybė, pavyzdžiui, ar ne. Ir taipogi, aišku, turi būti išlaikomas tas toks socialinis pobūdis, kad artimo meilė reikalauja dalį išlaidų tada skirti vargšams, tų sutaupytų galbūt pinigėlių, sutaupytų, kuomet, na, toksai paprastesnis maistas yra vartojamas tą dieną ir taipogi pasninkas yra neatsiejamas nuo socialinio teisingumo, nuo atsidėjimo geriems darbams, santarvė šeimoje su kitais žmonėmis. Šiais laikais yra tarpusavio bendravimą, kad reiškia tos technologijos galbūt, sakykime, neužimtų gyvų žmonių vietos. Taigi visa tai telpa į pasninką, į tą susilaikymą. Sakykit, prašom, kodėl yra atsisakoma būtent mėsos ir gyvūninės kilmės produktų? Su kuo tai susiję? Istoriškai aiškinama, kad tai buvo toksai, sakykime, brangesnis galbūt maistas ir todėl reikėtų vat, nuo jo atsisakyti. Šiaip daugumoje valstybių arba bent jau kai kuriuose, nežinau, neskaičiavau keliuose, bet yra leidžiama tam, kam nėra galbūt reikšmingas tas susilaikymas nuo būtent mėsos, nuo gyvūninių produktų galima pakeisti. Pačiam žmogui tiesiog bažnyčia duoda tokią teisę pakeisti į kažką tai kitą, kas yra jam reikšmingiau ir galbūt svarbiau ir na, turi tokią didesnę prasmę. Sakykime, kavos atsisakymas, saldumynų atsisakymas, kažkokiu tai tokių dalykų, kurie na, galbūt nebūtinai yra reikalingi. Taip, galima ir taip daryti. O žiūrėkite, Kęstuti, ką mes galėtume dabar visi padaryti, na, iki kalėdų liko, kiek čia, dvi savaitės? Mažiau. Ką mes kiekvienas galėtume padaryti jau šiandien ir, vat, na, tęsti iki kūčių vakaro? Na, bažnyčia visada skatina advento pradžioje padaryti kokį nors pasiryžimą. Tiesiog, jeigu kas dar to nepadarė, tada, kai prasidėjo adventas, tai galima dabar, kaip sako, liaudies išmintis geriau vėliau negu niekada. O tas pasiryžimas, tai aišku, gali būti
Taip pat ir atkreipimas dėmesio, ypatingai, na, reikia dar ir pasakyti, kad šiais laikais ir sveika gyvensena, nors populiarėjantis dalykas, bet visgi dalis žmonių yra, kurie, sakykim, nelabai kreipia į tai dėmesį, tai susirūpinti savo sveikatą arba savo šeimos sveikatą yra irgi geras dalykas, aišku, nereikia perdėtai rūpintis, kad kiekviename žingsnėje bijoti kažkokių tai ten lygų ar panašiai, bet tiesiog, jeigu yra reikalas kažkam, tai ir ne tik savimi, bet taip pat susirūpinti ir kitais šalia esančiais, ypatingai vargstančiais, vienišai žmonėmis, galim tiesiog šiandieną apsidairyti savo aplinkoje, apsidairyti ir pažvelgti, kas yra šalia mūsų, kokia situacija. Kestutė, aš dar norėčiau paklausti, kokia dovana yra geriausia na, mūsų artimiausiams, nes visi dabar kaip išprotėję grūdasi prekybos centruose, ieškodami dovanų ir sukdami galvas, ką padovanoti, o vis dėlto, na, grįžtant prie esmių esmės, na, iš jūsų lūpų, kokia yra ta geriausia dovana žmogui? Artimam žmogui. Sakyčiau, kad kiekvienas galvodamas, ką išrinkti dovanų, turėtų pirmiausiai ne į lentynas parduotuvėje dairytis, bet tiesiog savo širdyje pamastyti apie tą žmogų ir tuomet, na, aišku, kad, kaip sakoma, vidus širdis, ta artimo meilė parodys, kas yra gera kitam. Ačiū Jums labai, Kestuti, už Jūsų laiką. Ačiū labai. O su jumis susiklausysime po pertraukėlės. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki visi, dar kartelį. Sveiki po pertraukos. Primename, kad apie ką šiandien kalbame, Elžbieta? Mes šiandien kalbame apie pasninką ir apie kalėdų laukimą. Taip, ir pirmoje dalyje kalbėjome su sveikos mitybos tyrinėtoja Guoda Guridiene ir su kunigu Kestučiu, kurie pasakė, kad na, pasninkas prasideda... Galvoje, ne skrandyje, galvoje. O dabar jau eteryje turime mūsų draugę, kolegę Agnę Grigaliūnienę, tai yra komunikacijos agentūros OLIV vadovė, Children City kūrėja, ikona vaikai ir redaktorė ir linksma žmona ir mama. Sveika, Agnė. Sveikos merginos, malonu išgirdėti. Sveika, Agnė. Ar jau baigėsi darbų antplūdis? Manau, kad paklausime mūsų visų kolegų ir išgirstumėt vienintelį atsakymą, tai tikrai ne. Tiesą pasakius, šiuo metu esu nuostabiam Lietuvos žemaitkiemio dvare ir ragauju labai gardžią vakarienę. Kaip tai daro su pasninku, Agne? Na, su pasninku mes kažkaip prieš laidą, kai apsitarėm ir jūs norėjote šią temą mane pakalbinti, tai iš karto aš jūs perspėjau, kad ko gero aš nesu pati, na, pats geriausias pavyzdys, dėl to, kad nesu ir mūsų šeima nėra labai praktikuojantys katalikai. Ir na, mes tomis taisyklėmis, religinėmis, kultūrinėmis tokio metu taip aktyviai negyvename. Bet aišku, kad prieš kalėdas, čia vat jau aš girdėjau, kad kažkas iš jūsų pašnekovo pasakė, kad pasninkas prasideda galvoje, tai aš visiškai sutinku, nes man atrodo tie tokie periodai, kai tau tiesiog reikia truputėlį susiturėti ir gal daugiau pagalvoti apie viską, nuo ko tu gali būti vergas, maistas, tame tarpe yra labai irgi geras pavyzdys. Tai turbūt, kad jie ne šiaip susigalvoti, nes per kalėdas ateis ta diena, kai mes galėsime skanauti viską iš eilės. Bet tokiu metu namuose negaliu pasakyti, kad mes na, religingai sekame tų taisyklių. Man atrodo, kad gavienė yra dar ten, kaip sakyti, pasninkiškesnė ir griežtesnė. Bet taip, aš tiesiog dėl tokios paprastos kasdienybės ir dėl tokios šventės kaip kalėdos, kurios atneša šiaip labai didelę gausą ant namų stalo, džiaugsmo, dovanų ir taip toliau, tai tu kažkaip nejučia pradedi, na, šiek tiek galvoti, kad galima dabar truputėlį mažiau, kūdžiau, kad kalėdinis apdaras ir kostiumėlis ar suknelė atrodytų dailiau, o to jau galima būtų vėl pasileisti. Visą laiką galima labiau save motyvuoti, na, ne tik tam tikrai religiniais motyvais, bet ir... Nebūtinai, kaip jūs iš karto ir supratote, nebūtinai religiniai motyvai, bet tai gali būti labai kasdieniai, paprasti tokie... Bendražmogiški. Tiesa, pasakius ir bendražmogiški, bet ir dvasiniai motyvai, nes kalbant apie kalėdas jau pasikartosiu, bet ypatingai vaikai šeimoje mūsų labai daug
gauna visko, dėmesio, laiko kartu, pramogų, kaip aš juokauju, kad nuolatos vyksta 8 minutė mūsų socialinė iniciatyva. Tai aišku, kad truputėlį tu pagalvoji. Ir aš kažkaip pagalvojau, ką mes tokiu metu namuose valgome. Tai matyt, kad nešypsau, nejučia man ateina kažkokios daug mintis, pavyzdžiui, aš ten daug kepų burokėlių, kuriuos mes valgome ten kai kada iš viso ten su kokiom ten, nežinau, ten ir sėklomis, ir daigintais kviečiais ir visaip kitaip, kažkaip lengvai. Mes daug valgome žuvies, gal šiek tiek mažiau mėsos. Bet kad aš pasakyčiau, kad mes visai jos nevalgytumėm, aš tiesą pasakęs nežinau, ten pasninkui iki galo taisyklių žinau, tik kad yra kūdžiau, liesiau ir taip toliau, beros ir pieno produktų beveik negalima valgyti, šiek tiek mes žinomuose vis dėlto valgome. Bet taip, mes valgome tokias nu, labai lietuviškas sezoninės daržovės, kurios man be galo patinka. Man patinka labai, kai virtuvė namuose iš tikrųjų reaguoja į tą sezoniškumą. Ir dabar yra pats tas metas, keptiem burokėlėm, morkoms, rūgintiem kopūstam, kurias be galo mėgstam. Ir nebūtinai jie turi būti padaryti su ten riebesniem dešrelėm. Jos galima valgyti ir ten su gabaliuku nedideliu antienos. O Agnė, yra dalykų, kurių tu atsisakai, nežinau, kavos, pyragėlio papildomo, ar ten sumažini kažkokiu kiekiu. Ar yra, va, ta, kaip ir kuningas sakė, kažkos prabangos dalykų, ką, na, ko būtų galima atsisakyti būtent šituo laikotarpiu? Na, šiaip tai tokių, kaip sakyti, tokios konstitucijos ir tokių apvalumų moteriai pyragėlių atsisakyti reikia visada. Nereikia laukti ten gavienios ar reiškia, ar pasninko. Tai man visuomet reikia tai žiūrėti. Dabar, kai jūs man priminėt su šita tema, kad netrukus yra kalėdos, tai teks kažko atsisakyti. Ir to ryte sugalvosiu, nuo ko pradėsim. Taip. Agne, o sakykit, prašom, kokie yra, kokios yra dovanos jūsų namuose? Jūs minėjot, kad dovanojate laiką vaikams, laiką namiškiams, tai yra labai brangi dovana, o kada? Draugams, nes žinoma, kad Agne organizuoja puikias vakarienės, tikriausiai taip ir pietus. Jei taip, vaikams tai yra aišku, kad jeigu pavyksta, pavyzdžiui, kaip pavyks šiemet, nes kažkaip praeitas kalėdas mes buvome Lietuvoje, tai šiemet mes keliausime su vaikais, jie turės nuostabią kelionę naujiems metams į kalnus, kur galės čiuošti ir visai bėgioti po sniegus ir daryti sniego senius ir taip toliau, kur mes, aišku, visi dalyvausime kartu su šeima. O draugams tai yra tradicinė mano kalėdų šventė, kurią šiais metais aš jau organizuosiu berods 12 kartą, tai yra 12 metai, ir kaip mano mama vadina, per tą kalėdų, reiškia, vakarą, 25 dieną, visi Vilniaus bepročiai susirenka į vieną vietą. Tai, o kada pradedat ruošti meniu, Agne? Mano meniu yra paprastai labai tradicinis, aš mėgstu išlaikyti tokią tradiciją, kad mano svečiai ateidami randa visuomet mažai naujovių į tas tokias klasikinės šventės, ką aš darau, aš jas darau vos kelias per metus. Tai jie randa savo mylimus dalykus, kas desertą, kas tarp pyragėlį su grybais, kas nu jau kas ten labai mėgsta. Aišku, to maisto nebūna labai daug ir kalnais dėl to, kad vis tiek visi yra po šeimų, stalų, po kūčių, po pusryčių kalėdinių, tad žodžiu, nereikia ten jau labai daug to maisto. Bet ko visi visuomet laukia, tai yra mano tradicinis čili troškinys. Kuris yra tarsi dovana Marijonui Mikutavičiui, kuriam aš kasmet verdu tą kalėdų dovaną, jis ne visada ateina į kalėdus, bet užtat jam visada būna išvirtas troškinys ir kai jis neateina, tai visiems net lengviau, nes sako, ačiū Dievui, Marijono nėra, tai mes jį valgysim anksčiau. Tai galima paštu kalėdinį išsiųsti. Na, pažiūrėti, jo, bet jo, šiandien šiemet Marijonas irgi atsidėjo Smajui, Gievai ir šeimai savo šiam koncertui, tai gerai, Agne, ačiū labai, skanios vakarienės ir gražaus vaizdo, nes Žemaitkiemio dvaras yra puikus. Na ir iki kitų kartų. Gerai, iki. Na ką, turime paskutinės bėgančias sekundės, Elžbieta, tai kokios mūsų išvados po šitos laidos? Tikriausiai viena iš tų svarbiausių išvadų yra ta, kad mes turim skirti ne tik maistui dėmesį, bet mes turim skirti dėmesį sau, tam, kad galėtume skirti dėmesį saviškiams ir pamilėti save taip, kad mes galėtumėm pamilėti kitus.
tiesiog pirmiausia pamilėti save, o po to jau mylėti taip pat save ir kitus. Aš dar galiu pajokauti, kad jeigu trūksta meilės ar trūksta idėjų susijusių su meilė, tai jų tikrai rasite mūsų naujausiame žurnale Ikona, kurį ir dedikavome na, būtent meilei. Tai 320 puslapių meilės iš mūsų, taip ir svarbiausia, na, raskite laiko sau. Ir vietoj to, kas vietoj to, kas stovite eilėse, geriau paskambinkite mamai, tėčiui, broliui, močiutei ir na, pasimėgaukite tuo laiku kartu. Vienas gardus patiekalas yra geriau negu 10, kurie užėmė visą jūsų laiką. Taip, ir ką, linkime kokios. Aš tada visiškai palinkėsiu skanios vakarienės, skanios sveikos vakarienės, pagalvokite, ko būtų galima atsakyti. Na, tu Elžbieta. O aš tiesiog mylėkite. Mylėkite save, mylėkite kitus. Viso gero. Iki. Sėkmės. Jūs klausotės žinių radio.